Klaipėdos universiteto pirmakursiai prieš pat mokslo ir žinių šventę rinkosi į jau tradicinę tapusią fuksų stovyklą. Šiemet stovyklai pasirinkta karinė tema atsispindėjo visose veiklose. Vien iš tikrųjų ta atributika tokia atsispindi bus ir protų mūšis, klausimai susijęs su kariuomene ir užduotis. Atvažiuos dragūnų batalionas, ves įvairius užsiėmimus, 2 valandas netgi. Nors šiemet stovykla sulaukė kiek mažiau dalyvių nei praėjusiais metais, tradicijos buvo išlaikytos, o pirmakursiai nenusivylė ir siūlė gailėti stovykloje nedalyvavusiems. Naujuosius studentus sveikino universiteto administracija, prisistatė universitete gyvuojančios organizacijos. Fuksams buvo surengta žygis po jūrių, o išalkusieji buvo pratinami prie studentiško gyvenimo ir vaišinami studentišką grikių košę.